Pravardė. Dabar galvoju, kad nelabai, mane tiesiog mano vardas buvo toks, kaip pasakyti, nelabai lengvai ištariamas, tai vadindavo Gijo, Geo, Džordžių, dabar vadina Žorą, tai tiesiog, kaip pasakyti, gal ne pravardės, tiesiog vardo trumpiniai. Latvijai Grįšą vadindavo, dabar irgi dabar Mindaugas, nu, mokyklai Grygas, nu, visai. Tiesiog pavardę bandydavo sutrumpinti ir viską. Nebūdavo ten tokių, kaip sakyti, įdomių ar ten tokių keistų pravardžių. Tiesiog pagal vardą, pagal pavardę. Nuo mažens mane vadindavo Radze. Ir toks trumpinys, nes vis tiek tų tomų yra daug. Tai pasakydavo Tomai ir trys atsisukdavo visi, kurį čia šaukė. Tai paskui sutrumpino Radzinėjaičių, paprasčiausia Radze ir taip prikibo man ir net į ūsienį išvažiavus. Aš ir pats net pasakydavau, kad nereikėtų jiem laužyti to liežuvio vargšam, kol ištarė tą mano pavardę. Sakau, sakykit Radze ir viskas, kol aš suprasiu, kad apie mane kalba ir visi jau patenkyti ir lengva ištarti ir nuo to liko ir tiek ir klube. Dabar klube, aišku, mane jau pervadinė, jau nevadina Radze, jau senelis. Ir, bet sakau, va, kiek kur aplinkinių visų pažįstamų, tai va, Radze ir visi žino, apie ką kalba eina. Žaidžiu polimo grandyje, futbolo terminais kalbant, po polėjais. Grasinti varžovo vartams – mano svarbiausia užduotis. Pažadu draskyti priešininkų gynybą tiek individualiais veiksmais, tiek kombinacijose su komandos draugais. Sieksiu ne tik susikurti progų smūgiams, bet ir paversti juos įvarčiais. Rinktinė pažada kovoti. Ateikia palaikyti rungtynėse su Slovenija ir Malta.